Aš nemoku. Dabar ką spausti reikia? Viskas, ne aš jau paspausiu, jau filmuoju. Jau filmuoju. Tai labą vakarą visiems. Kviečiu arčiau. Nors reikia išlaikyti atstumus, tai galim pasiskleisti šitoj erdvėj. Nors paroda užima visą Klaipėdos galeriją ir šiandien čia yra Indigo Navis. Šiandien čia yra laivas, kuriame sutelpa visi Indigo Navis projekto plenero darbai. Ir šiandien mes atidarome parodą būtent plenero metu sukurtų darbų. Yra šiek tiek darbų pasipildžiusių, nes dalyviai, kurie dalyvavo, turėjo idėjų ir eskizų per patį plenero laiką suformavę savo kažkur mintyse, vizijose ir intencijose juos dar paruošti, tai dirbo ir ne plenero metu. Bet šiandien čia pleneras, kuris startavo rugpjūčio 2 dieną, 8 dieną baigėsi, tai visas tas 6 dienas menininkai vandeniu ir spalva dėjo popieriaus lakštus, kuriuose fiksavo pačias įdomiausias akimirkas, kurios Klaipėdoje gali nutikti. O Klaipėda, na, kas jau kas, bet Klaipėda vandens nestokoja. Tai šis projektas Tatjanos Simonaitienės dėka įvyko ir jame dalyvavo labai šaunus menininkų būrys. Tai man labai smagu pristatyti šiandien čia atvykusius ir tuos dalyvavusius, kurie negalėjo šiandien atvykti, bet jie labai smagiai leido laiką plenero metu. Tai Aurimas Anusas, Vangutis Prapolenis, Laima Drazdauskaitė, Liuda Liaudanskaitė, mačiau yra. Liuda, kviečiu tave čia. Liuda. Liuda. Irina Novokrešionova, Jurga Sidabrienė, kviečiu čia. Tatjana Simonaitė. Prašom. Kęstutis Šiaulytis, Vija Taravildienė, Vilnius, Regina Taurinskienė, Regina, arba mes čia taip išsireikiuosiu, man ne, gerai. Antanas Visockis, prašau, štai čia, Viktorija Visockytė, štai, ir Virginija Urbonavičienė. Tai va, visa mūsų graži komanda, bet toje komandoje buvo dar vienas žmogus, kuris taip pat atliko nemažai vaidmenų, Rosana Lukauskaitė. Ačiū, Rosana, tau. Dideli aplodismentai ir iš tikrųjų kviečiu Tatjaną tarti žodį apie plenerą. Nes iš tikrųjų šis pleneras įvyko 45 kartą. Nes praeitais metais, kuomet jis vykdavo metai iš metų, praeiti metai būtų buvę 45-ieji. Bet netikėtai puolė pauzė ir ta pauzė neužtruko ilgai. Šiais metais jis įvyko ir ši paroda keliaus toliau. Jei numatyta vieta toliau Baltijos tiltų vienalėje Kaune, būtent akvarelės žanro, ar ne, didelėje parodoje. Ir ši paroda iš tikrųjų atguls į katalogą, kuris bus Baltijos tiltų reprezentuojanti medžiaga. Tai aš labai džiaugiuosi šituo renginiu, labai džiaugiuosi šitą iniciatyvą, nes ši iniciatyva palaiko Renatės Lūšės atminimą ir bandymą suburti ir populiarinti akvarelės meną. Tatjana, tai jūs dabar toliau žodis. Aš tada nuo jūsų žodžių pabaigos ir tęsiu. Tai maža to, kad tas plenėras 45-as, tai jubilėjimas. Maža to, kad jisai dalyvaus vienalė, o tai ką reiškia? Reiškia, kad turės išliekamos vertės visas plenėras 45-asis ir visi dalyviai
gavo, bus jau katalogiai amžinai. Plenėras buvo išskirtinis iš tikrųjų tom, kad koronavirusas pakoregavo, žinot, visus renginius, visą kultūrinį gyvenimą Lietuvos. Taip pat ir mūsų veiklą. Mes sugalvojom, kad reikia daryti tokią pusiau fizinius asmenys kviesti, kas galės ir kas nepabijos tos rizikos susirgti. Ir kas negalėjo, kas bijojo, tai jie dalyvavo nuo tolimų būdų. Tokių buvo 5 žmonės ir net vieną Vaterino Krikščionovą iš Švedijos, kiti Laima Drazdauskaitė iš Kauno profesorė, du dalyviai iš dvidalyvės iš Vilniaus, tai Saulė Vabandyčiūtė ir Vietar Vildinė. Ir mūsų klaipėdietė, jie jinai kaip tik dieną prieš plenerą, ne dieną prieš, bet jinai grįžo iš Šveicarijos ir tą dieną paskelbė, kad reikia laikytis karantino, kas grįžo iš šitos šalies, tai jinai nutarė nerizikuoti ir tiesiog nuotoliniu būdu su manis dalyvavo. Tai mes jai dėkingi už tai, kad Virginija. Kad visi buvo sąmoningi ir taip pat nuveikė nemažai. Taip, ir kaip nekeista, plenerė yra labai tvyro, labai gera nuotaika, visi buvo gerai nusiteikę. Taip, ko neįprastas tas plenerės? Pirmą kartą turbūt per 45 metus, taip, plenero pavadinimas Indigo Navis. Iš latinų kalbos išvertus, tai reiškia indigo spalvos laivas. Na ir to plenero dalyviai nagrinėjo Klaipėdos vidaus ir išorės kažkokius ženklus, kažkokius apraiškas per indigo spalvą. Kas kaip suprato, aišku. Ir pavyzdžiui, gali kažkam tai ateit mintis, o kaip tie, kurie nuotoliniu būdu, o kaip jiegi, kaip galėjo Klaipėdą įamžinti tada, tai mes neribuojam jos. Jie galėjo, kai kas ir Vilnių, vat Saulė Bunavičiūtė važiavo prie Vilnelės ir įamžino vandenį ir taip, tai buvo sąsajos su Klaipėdos vandenį kažkaip tai per spalvą, per vandenį. Tai vat tas, kaip sakiau, kad nuotolinis plenėras ir tą, kad nagrinėjom spalvą pirmą kartą tose plenėrose, taip čia buvo išskirtinumas to plenėro. O tai vat patys pavaikščiuoti, turbūt jau prisivaikščiuoju, o pamatėt savo, išsirinkot savo, kurie jums labiausiai patinka ir kaip matot parodoj visi dailininkai, nu tiesiog turbūt visi skirtingai dirba. Nu tai o ką norėti, dailininkai, akvarelininkai iš visos Lietuvos, tiesa, noriu pasakyti apie pačius dailininkus. Ne tik akvarelininkai, bet dalyvauja dailininkai įvairaus profilio, kurie yra ir vieni tapytojai, kiti dirba šitoje taikomojoje dailėje. Dar yra pas mus pedagogai. Nesiskaitų, šiek tiek dailininkai. Žodžiu, kurie akvarelę laiko kaip vieną iš paralelinių meno kūrimo profilių, tiesiog ne tik dirbti vienoje srityje, bet šalia kurti galbūt save, savo mintis atgaivinti dar visai kitų gilės žanrų. Tai iš tikrųjų, kas man įdomu, kad sužinoti apie akvarelę, kuri tokia daugia prasme ir tokia daugia lypė buvo labai naudinga ir man būtina patirtis, kuri įvyko, nes menininkų mintys, kurias mes dalinamės vieni su kitais,
plaukiant laivų į Juodkrantę, ar ne, jūs turėjote ir ekskursiją susipažinti su Klaipėda. Tai visas tas veiksmas, jisai rodė tą tokį labai smagų patirčių ir minčių apsikeitimą. Tai jisai buvo naudingas ir aš manau, kad šiandien su mumis galėtų pasidalinti Antanas savo pastebėjimais ir savo patyrimu, nes iš tikrųjų ir jūs labai svarią nuomonę pasakė. Ir kadangi Antanas dar yra daugiametis dalyvis, taip. Be abejo, tai čia ne vien tik tai saviraiška vienai kitoj meniniai formai, kaip sak, parėlė, kai kurie galbūt ir visą laiką yra pasišventę, bet aš galiu pasakyti, kad taip parėlė įklimpau ir toliau mano meilė, pirmą ir ko gerai paskutinę matysim, kaip čia toliau. Bet šiaip ir žmonės, aš jau kartojas turbūt, kad tas santykis tarp tų objektų, ką mes darom, mylim, reiškiam ir norim kažką pasakyti per juos, bet ir žmonės. Tai yra, pleneras testinas, testinumas, vystomas ir čia ne be organizacijos pagalbos ir taip pat ne be Danės, be Reginos, be Vitkutės, be kitų. Ir čia galima suskaičiuoti kiekvienais metais, kas imasi tos misijos. Vis dėlto tai yra Klaipėda, kuri gyvuoja su akvarele, palaiko ir gauna labai įvairią ir labai įdomią ekspoziciją ir rezultatus. Mes esam, kaip sako Danė, labai įvairūs tame, mes meno esmė ir prasmė ir yra būti labai individualiai atrodyti ir įvairiai. Tai tada mes viens prieš kitą galim ir pabrėžti, pabarštinumas atsiranda skirtybės, tokia savotiška iškelia vieną ar kitą vertybę, ko aš neturiu, ar kitas neturi prieš pastatymą. Žodžiu, pleneras buvo savo programomis labai įdomus, turėjo ir teorinę paskaitą, ką aš taip trupičiuką mane nustebino į Danę. Negana to, kad jinai dar paskaitė apie spalvas, apie technologiją, kur mes taip kartais impulsyviai darom, aišku, ir toliau darysim impulsyviai, bet pat žinote, vis tiek reikia taip kaip klaviatūrą muzikui groti, bet kai groja, ko gero, tą klaviatūrą trupičiuką pamiršta impulsyviai, pianistas atlieka šitą dalyką, taip ir mes. O dabar jinai tokia alchemikė pasirodė, ragana šiek tiek. Janonio gatvė eksponuoja darbus užslėptus, ten yra užkoduota daug kas. Menas yra daugia prasmės, ten kiekvienas gali atrasti savo kampelį, prasmę. Jeigu taip nepažodžiui, nerealistiškai visiškai pateikia, tai galima atrasti ir savęs ten pasižiūrėjus. Į tuose darbuose kiekvienam, tapa tame tuo pačiu ir Danė. Tai žodžiu, ir jos augimas taip pat aš dabar žiūriu. Kaip man reikia pasistengti, jinai tai padarė didelis tokius įdomus rezultatus, dar ten aš nemačiau, bet aš šiaip kitus darbus mačiau, bet aš ten nuėsiu dieną, negalite pasižiūrėti. Įdomu. Na ir tai žodžiu, aš labai tą draugystę vertinu, kas buvo čia, ir malogas kolegos teidai, sudaro kažkokią tai puikia auga. Tai dar kartą dėkuoju už tas galimybės ir tikėkimės toliau gyvuoti, kirpėti, nu ir stengtis toliau vystyti Klaipėdos tą gražią aurą. O ne kiekvienas dar gali išvystyti šitas miestas, kai 105 metus jau tą testinumą tęsė. Tai vat kaip buvom kalbėję čia susėdę prie stalo, kad tai nėra tokio dabar atramos taško, kad kiti turėtų tokią datą. Tai vat ačiū visiems kolegoms ir už pakvietimą ir galimybę čia dalyvauti. Tai ačiū jums iš tikrųjų, kas dalyvavo. Jūta, gal jums kažką pasakysiu? Pirmiausia, aš norėčiau padėkoti Tanei už indigo analizę. Nes indigo tai turbūt ta spalva, be kurios daugelis iš mūsų negali net gyventi. Tai jinai iškelpa gražiai į paviršių. Tas laikas irgi be galo svarbus, aišku, vien dėl pirmiausia, dėl to testinumo, tai aš nuo 2003 metų čia pasirenatė su tokiais fragmentiniais nebuvimais. Tiltas ta, laivas, ta tokia metafora, kuri tarsi sujungia mus visus, ar ne, bet kas ta tilta stumia? Aišku, organizatoriai. Ir tie organizatoriai, be kurių tiesiog neįsivaizduoju pajūrį. Ačiū. Na, gal ačiū viso akvarelistų vardu. Ačiū mums. Neįtikėtinai. Prasme, toks palaikymas akvarelės mums be galo svarbus. Nes 45 metai šitą sako.
Tai aišku, kad tą laivą stumė, tai fainė, netinka, bet buvo ir dar kas stumė, tai slapai, slapai. Tai labai ačiū visiems kolegoms, kad tai matome. Tai va, ačiū jums. Ačiū dalyviams, tikrai visi nuoširdžiai padėdavo, jeigu reikėdavo kažkokiais klausimais ir kabinimo, ir nu, konsultacijos. Nes pati plenera, aš organizuoju pirmą kartą ir, pavyzdžiui, dėkinga labai Liudai savo tą ramybę tokią vidinę. Jeigu man jau viskas, nervai neišlaikydavo kažkurio momentu, jeigu kažko tai pritrūkdavo, ten nerasdavo išeities, tai skambinu iš kart Liudai. Nu, ramybė, taip pasako vieną sakinį ir viskas man ramu. Viskas. Patiko įpailaimas, tas klaupimas, tokias ramybės, labai ir diskusijos buvo, taigi, ir tiesa, pirmą vakarą susitikimą, kai susitikimas buvo, tai buvo prisiminimų vakaras apie Renatę, buvo apie antikinius primerus, Antanas Visockis su Kęstučiu Šiauličiu, labai daug. Ir dar noriu papildyti ir galbūt, nu čia aišku, ateities planuose, jeigu tas plenėras tęsis, arba, kaip Kęstutis Šiaulytis pasakė, mes galbūt patys dar tiek neįvertinam ir arba nėra žmogaus, kuris surimtų visą medžiagą, 45 metai, ir jau galima būtų visą leidinį, kokią knygą išleisti. Tai arba reikia, kad kažkoks žmogus visą medžiagą rinktų, fiksuotų ir ateityje atsiras menotyrininkas, kuris padarys kitaip. Ko gero, čia buvo labai geras momentas, kada Kęstutis Šiaulytis taip paminėjo, mums patiems suvokti, kad tai yra 45-as. Jeigu ir neskyriaus organizuotas, ne Klaipėdos skyriaus renginys, tačiau iniciatyva, kuri na, vis tiek subūrė ir suformavo tokią tradiciją, kuri galėtų tęstis. Nes manau, kad Klaipėdoje terpė yra labai gera, nepamiršti ir galbūt akvarele kažkaip rodyti savo jausmus ir būtent tą ryšį su vandeniu, su ta stichija, tai čia būtų ko gero viena iš tų tradicijų, kurią reikėtų išlaikyti. Suvokti, kad tai yra 45-as ir mūsų prisiminimais ir pasidalinimais žinojimu apie tai, kokie plenerai vyksta Lietuvoje dailininkų, tai ko gero, tai niekas netrado analogo, kuris turėtų tokį metų bagažą. Tai jeigu tie metai tęstųsi ir toliau, galbūt ne kas met, galbūt kas du metus, manau, galėtų būti tradicija Klaipėdoje augti, stiprėti, didėti ir palaikyti, ar ne? Reikia būtinai palaikyti tą bagažą ir pratesti, čia jau turtas jau yra sukauptas. Tai va, tai gal dar kas nors norit pasisakyti, mėly dalyviai, kaip jautėtės, kaip ir kaip šiandien jautėtės, kaip toks jau visas ekspozicinis plotas. Prašau. Nu ką, pasisakysiu, bet jūs irgi pasisakykit, nes matau pažįstamus veidus, bendraujam galbūt apie 10 metų man teko dalyvauti plenerose. Ir prieš porą metų teko pačiai pratesti estafetę, kurią vykdė Renatė, vykdė nuo širdžiai. Labai džiaugiuosi, kad yra entuziastų Tanė, turėjo jėgų ir kantrybės, nes žino, kai tai yra nelengva. Tai va, ir manau, kad ir dar kažkas iš mūsų nuostabių akvarelistų toliau pratęsta tradiciją ir tiesiog mes klaipėdiečiai visada gerėsimės vandeniu ir tai, kas vandenyje auga. O šį kartą priderino prie Tatjanos garderobo. Sveikinu. Ačiū, Jolanta, tau, kad organizavai prieš du metus. Tiesa, noriu dar trumpai paminėti tuos kuratorius, kurie buvo jau po to, kai Renatė Lūšis mes išlydėjom. Tai buvo pirmas po to Liuda Liaudanskaitė. Liuda. Žinoja. Mes kačiu ten. Vyveikinu vieną. Paskui, taip aš vardiju. Sondra Simonaitinė irgi čia. Ir Regina Dorinskė. Tai jūs užbėrė, pažaikime. Tada Jolanta
dabar tokie žirniai. Pasakysiu, Laimos Drazdauskaitės, prieš du metus, kai vyko, jinai buvo atvažiavusi. Ir aš juos pabaigoje plenero paklausiau, Laimo, nu, nes žmogus, profesorius, ilgą laiką dėsto, jau tokiuose renginiuose dalyvauja, patirtį didžiulį turi. Ir aš klausiu, Laimo, tai kaip jūs įsivaizduojat, koks ateity Klaipėdoje turėtų būti tas pleneras? Ar jis sako, matau, kad jūs klaipėdiečiai, klaipėdiškai turite kiekvienais metais pasikeisdami tiesiog imtis organizacijos to plenero. Ir tada ir tie plenerai būtų įvairūs labai, nes kiekvienas kuratorius įneša savo kažko. Tai ačiū dalyviams, ačiū žiūrovams ir dar kantriems klausytėms, bet skelbiam parodą atidarytą, vaišinkitės vaišėm, gerai praleiskit laiką ir pusę šešių čia bus nuostabus koncertas, taip kad pabendraukim dar iki viso to ir visada grįžkit į Klaipėdos galeriją. Paroda atidaryta. Ačiū. Tančiai, mūsų. Patiu. Здесь, да? В YouTube будет классика Литва и Гиба. Да. Да. А в Фейсбуке уже идет трансляция вот этого. Хорошо. О, хорошо. Хорошо, Танечка, так, хорошо. Еще. Да, сейчас. О, супер. Погоди. Хорошо. Так. Головку туда. Ага. Хорошо. Давайте. Так. Не надо шляпу, шляпы не надо. Не надо. Все, работаем. Танечка. Шляпу можно над головой. Так, господа. Ага. Шляпу над головой. О, супер. Нет, сбоку. Вот так. Все, последний кадр. Контрольный. Ачую. Марина, поработай. Давай здесь. Рядом. Так, значит... Володенька, ты мне пришлешь, хорошо? Да. Скажешь пару слов о Ренате? Да. Давай. Что? Летуешка. Вот чача. Bet atsitiko toks dalykas, kad buvau liūdininkė,
studentė, nežiūrint to, kad studentė buvau, nes buvau kviečiama, kaip Renatė gražiai, tyliai, ramiai subūrė akvarelį. Ir taip, tarsi štai dirbiniai, jinai kviesdavo į savo klasę, į savo studiją žuvimą. Va taip, ir laikui bėgant iš tų tapybos, iš tų, suskilo šitas pleneras, jisai skilo į skulptūrų ir gavosi unikalus skulptūrų simpoziumai Klaipėdai, kur išpuoštas yra, visa Klaipėda yra išpuošta. O to pačiu Renatė tyliai ramiai dirbo savo darbą. Be atlyginimo, be jokių projektų, žodžiu, taip kaip, reiškia, kokios galimybės duodavo. Iš pat pradžių labai rėmė Edvardas Malinauskas, mūsų direktorius, jis tikrai neprieštaravo ir labai džiaugėsi. Po to kiti direktoriai, žodžiu, irgi prisidėjo prie šitos, kaip čia pasakyti, reiškia, iniciatyvos, kaip čia pasakyti. Žodžiu, jinai buvo, niekada nebuvo taip labai, kaip čia pasakyti, ofišuojama, skelbiama. Šitie dalykai vėliau jau pradėjo reiškėti iš čia revoliucija, po revoliucijos jau kada pradėjom jau viešinti laikraščius ir ypatingai durys tada suaktyvėjo. Ir apie международные, не только наши. Nu, paskiau taip, į tos tarptautinius išėjo į viešumą jau po Renatės išėjimo. Aš padariau tarptautinį parodų rūmuose, tarptautinę akvarelės parodą, tai jau ten buvo žingsnis labai platus aprėpti, kas geria su publikom darosi. Čia jau visi džiaugiasi. Dailininkai ir organizatoriai, ir vaiką. Ačiū. Ačiū. Марина. Идем поработать. Можно, давай, вот здесь, вот с этим, вот здесь, нет, работаем, о выставке, о традиции, нет, вот здесь, вот в углу встань, стоп, нет, с бокалом, пожалуйста, да, хорошо, все, работаем. Выставка всех участников пленэра в картинной галерее Союза художников, в Клайпедском отделении Союза художников Литвы. Пленэр уже 45-й, солидная дата, юбилейная. И все выступавшие на открытии участники пожелали пленэру дальнейшего процветания и очень хотят продолжать традицию, которая была заложена Ренате Рушас, преподавателя Клайпедской детской художественной школы, знаменитого акварелистки, портретисткой. И здесь принимала участие в этом году больше десятка акварелистов из Вильнюса, из Клайпеды и из Каунаса. И дистанционным образом, поскольку карантин, присоединилось несколько художников. И все они исследовали тему цвета, цвета индиго. И сама выставка оригинальная называется «Индиго Нанос», то есть такой корабль индиго. В ходе пленэра были и экскурсии, и
путешествие на кораблике, и даже целая теоретическая лекция в этом свете. И все работы так или иначе смогли увековечить те или иные клайпедские символы. Вода, без которой Клайпеда нами не представляем. Единственный порт, единственный крупный город, выходящий своими границами в море. И очень приятно, что такая дружеская, веселая, теплая обстановка сопровождала художников во время премьера. И сегодня на открытии выставки приятно было увидеться со всеми, с кем давно не виделся, и посмотреть, как художники ищут традицию и ищут новую. И впечатление о самой выставке профессионально удалось. Класс Ренаты, который был задан, он... Выставка хорошего, высокого уровня. Сохраняется та особенность акварели, которая и привлекает многих художников. С одной стороны, непредсказуемость и неуправляемость, а с другой стороны, владение цветом, разные его градации, очень активное использование таких техник, которые используют разные инструменты, это заметно. Присутствуют не только портреты воды, так скажем, в кавычках, но есть портретная серия Кастутиса Шумитиса, знаменитого педагога-художника, который участвовал в этом году в пленэре. По словам участников, именно он заставил клайпедчан задуматься над этой круглой, солидной датой. Наверное, у нас есть Дайно Дайняля, есть какие-то другие фестивали и формы творчества, которые длятся уже десятилетия. А среди художников, наверное, пленэру, акварельному пленэру принадлежит первое место. Среди таких мероприятий долгосрочных, наверное, занимает, по-моему, первенство берет. А как бы вы отнеслись к участию Богатырева? Он бы украсил эту выставку? Это надо спросить у самого Богатырева. Нет. Конечно, хорошо бы и ему принять участие. Хотя он дистанционно тоже принимал участие. В интернете появлялись его новые работы, связанные с водой, с озером Платиляй. И его работы сейчас появились в галерее Руту. Руту галерея на улице Данис, там можно увидеть и его. Конечно, консолидироваться можно было бы и, может быть, нужно. Какие будут пожелания к данной выставке? Выставка отправляется в Каунас, она будет участвовать в международной биеннале «Балтиус Тилтей», «Балтийские мосты». Вся эта компания, все эти работы будут отражены в каталоге и будет клайпедчанам предоставлено отдельное помещение для отдельной выставки. Ну вот это краткосрочные планы, а дальше, надеюсь, она будет путешествовать по Литве. Спасибо большое. Не дошли, по-моему. Тихо. Девочки, можно вас сфотографировать? Полицейника садила, да? Да. Полицейника садила? Петмисты репортажи в Узбекау. Говорят, полиция. Ну, полицейский пришел, но может, он хочет предупредить, чтобы завтрашнего дня все были в маске. Так еще раз, еще не было. Завтрашнего дня. Да? Завтрашнего дня в маске. Мне уже 13 год. Вот.
Bet šitas minutas žiūri, YouTube, Клайпеда, Лютуба, а в Фейсбуке уже идет. Уже так, что вы найдете себе, да, да. И фотографии будут тоже в Фейсбуке. А в Ютубе будет Клайпеда, Лютуба и Индиго. В Ютубе. Aš noriu dar Jelonių gatvę patekti. Ką mes parodome personažą?